Labas visiems, atsakysiu dar į vieną klausimą, kurį gavau iš žmogaus, nes gaunu be galo daug laiškų su įvairiausiais klausimais, tai kaip ir buvau kažkada minėjęs, neberašysiu straipsnių, o pradėsiu daryti video, atsakydamas jums į klausimus. Kas manęs nepažįsta, esu Eimantas Venskus, kas mane žino, tai iš Facebook'o, gyvenimo ratas puslapio, ir iš tikrųjų klausimas buvo toks, kaip kovoti su pavydu. Iš tikrųjų su pačiu pavydu, kaip ir kovoti visiškai nereikėtų, nes pats pavydas, kada pavydė tau kiti žmonės tavo daromams veiksmams, nežinau, siekiamams tikslams, arba jeigu tu turi pasiekęs kažką daugiau, tai iš tikrųjų tai reikia džiaugtis tau, kad kažkas pavydė, reiškia, tu esi priekyje, tu darai daugiau negu daro kiti. Todėl kaip ir kovoti su tuo tikrai nereikėtų ir tai visiškai turi tavęs neliesti. Dabar jeigu tas pavydas, nu, liaudiškai sakykime, paprastai užknisa, nes tavęs mygdo žmonės, tai kas būtų idealiausia, turbūt atsiriboti visiškai nuo jų, atsiriboti visiškai nuo tų žmonių, nes tie žmonės tave tempia žemyn. Turbūt visi jau žinote, kad yra kalbama apie 5 tavo draugų, 5 žmonių dėsnį, kokia yra tavo aplinka. Jeigu tavo 5 šitie žmonės yra žemiau už tave, tave visada pritemps žemiau, ne? Jeigu tie 5 žmonės yra aukštesni už tave, daugiau pasiekia, daugiau turintis, tarkim, finansinė laisvė didesnė turinti, arba jeigu kalbėti apie sveikatą, tai sveikata jų geresnė yra, tada tave tie 5 draugai, 5 žmonės, 5 artimieji tave pritemps aukščiau. Tai dabar reikia žiūrėti ir tai, jeigu tavo tas artimųjų ratas yra toksai, kuris tave tempia žemyn pastoviai, tai reikėtų šiek tiek nuo jų atsiriboti ir jeigu tai yra neįmanoma, tiesiog bandyti nekreipti dėmesio. Nes pats kaip žmogaus pavydas, kito žmogaus pavydas, tai nėra skirtas tau. Tai yra būtent jo asmeninė būsena, kaip jis jaučiasi, ir nes jis to neturi. Jeigu kaip pavyzdys, tu sieki kažkokio tai tikslo, nežinau, koks tai turėtų, nu, koks yra tas tavo tikslas, dėl ko tau pavydė, ne, bet reiškia, tu sieki kažkokio tikslo, nes tu nori kažko, nu, geresnio gyvenimo, ne? Nesvarbu, kas tai būtų. Sveikata, sportas, nežinau, mityba, sąmoningumas, finansai, santykiai ar kas tai bebūtų, arba iš vis kažką sukurti, kažką pagaminti, kažką įkurti, tai reiškia, tu darai daugiau negu daro tavo aplinka ir žmonės pradeda pavydėti. Kodėl pavydė? Tai čia jau kita tema, visai kitas klausimas. Ir kaip su to pavydu kovoti pačiam, jeigu tu esi tas žmogus, kuris esi, nu, esi pavydus. Bet jeigu tau pavydė, tai reikia, kaip ir minėjau, reikia džiaugtis. Ir tai ne džiaugtis, nes tai reiškia, tu darai daugiau, negu jie gali, negu jie daro, negu jie nori. Gali visi vienodai, bet jie mažiau daro. O savo protę perversti į tai, kad tai nėra apie tave. Tai yra būtent apie jų būseną, apie jų pojūčius, apie jų vat, nu, tas pats vat, pavydas tau, tai, kad jie to neturi, ką tu turi jau šiandien arba kuo tu nori pasiekti. Jeigu tai yra kritika, sakykim, kad tai yra nesąmonė, tau tai nepavyks, dar kažkas ir tavęs mygdo žemyn, nu, tu turi išmokti užsiblokuoti savo galvoje šitos dalykus ir iš tikrųjų eiti ir siekti savo tikslo. Jeigu tas tikslas yra tau svarbus, jeigu tas tikslas yra tavo asmeninis siekis, tai niekas negali tau sustabdyti. Niekas negali sustabdyti, niekas negali tau sukritikuoti, paneigti ar dar kažkas. Jeigu tai yra tavo viduje, tavo širdyje. Jeigu tai yra tikslas siekimas, tikslas dėl tikslo, darimas kažko dėl kažko, ne, nu kaip pavyzdys, ten moteris, žmonos, reiškia antros pusės, ruošia skanius pietus vyrui tam, kad turėtų santykius. Tai neteisingas kelias, nes tai yra darimas kažko dėl kažko. Ne, bet jeigu tas tavo tikslas yra tas nuoširdus, tas tavo iširdies, tu savo prote, tai tuo tiki, tu žinai, tu gyveni, tu užsivežęs, tu kaifuoji tai darydama, tai iš jų niekas negali stabdyti tau. Dabar, jeigu tave visiškai, kaip sakant, sukritikuoja, netiesa, netiki. Kodėl? Todėl, kad tave gali žmogus kalbėti, ką tik nori apie tave, iki tos ribos, kol tu neįsileidi į save. Kitu įsileidi į save arba kitu pradedi ginčytis, diskutuoti tomis temomis, reiškia, tu visą šitą ar kritiką, ar tą pavydą jau perėmėjai pas save. Ir tada, žinoma, tu smiksi žemyn. Žinoma, tu smiksi žemyn, nes tavo protas pradeda blokuoti gal rimtai, gal teisingai sakė, jo, man tikrai gal nepavyks ir taip toliau. Tai iš tikrųjų,
pirmiausia, neturi būti jokio tiesos įrodymo, jeigu tau sako, nepavyks, jo, galbūt nepavyks, nežinau, aš pabandysiu. Tu nesąmonė čia sugalvoji, taip, aš galbūt nesąmonė sugalvoju, bet aš tai tuo tikiu, aš eisiu pabandysiu, jeigu nepavyks, bandysiu kitaip, bet aš tai darysiu. Kai aš tai padarysiu ir man tai pavyks ar nepavyks, mes va tada galėsim ir diskutuoti, bet... Jeigu tu šitoje vietoje 100% atsilaikysi prieš visą šitą nesąmonę, kuris yra 100% bullshitas, nieko neįtakoja tavo tolimesnio gyvenimo ir tavo tolimesnių žingsnių, tavo tolimesnių tikslų, visiškai neįtakoja, tai aišku, jeigu tu šitą atsilaikysi, tu tapsi pavyzdžiui šitiems žmonėms, nes tu pasieksi, žinoma, kad tu pasieksi savo tikslą ir koks jis tai ten bebūtų. Ir būtent tada tie žmonės sakys, pasirodo, ji buvo teisi. Ji buvo teisi, ji ar jis buvo teisi ir tai padarė, tai pasiekė ir dabar reikia gal pasimokyti iš jo. O kaip tu tai padarėjai? O tu galėtum pasidalinti, kaip tu tą padarėjai? Ne? Tai pavydas, nereikia su juo kovoti. Nes jau klausime žodis yra kova, tai reiškia, jau tu kovoji. Dar nėra prieš ką kovoti, nieks tavęs nepuola, nieks nėra prieš ką gintis, bet jau tu kovoji. Tai ir jeigu yra žodinė kova, nustok ginčytis, nustok priimti į save, nustok įrodinėti savo tiesą, nustok įrodinėti, kad tu esi teisi, kad tu darai teisingai, nereikia niekam nieko įrodinėti. Niekam nieko nereikia įrodinėti. Tad galva į viršų, pasitikėjimas ir pirmin. Ir pirminį trasą jinai darai. Jokio pavydai. Pavydai yra tik motivacija. Jeigu man pavydi, reiškia, aš einu teisingu keliu. Jeigu man sako, tu nesąmonę darai, arba kaip aš norėčiau, kad tu tai... Kaip aš norėčiau irgi tai turėti, kaip aš norėčiau irgi tai daryti, bet kaip man tai pasiekti, kaip aš tau pavydžiu. Tai yra begalinė motivacija. Begalinė motivacija eiti ir daryti tai į priekį. Apversk viską čia viduje, reiškia aukštinkojomis ir pamatysi, kad tas pavydas yra būtent tavo kelrodis, tavo motivacija. Arba atvirkščiai, tu esi neteisingame kelyje. Tai panalizuok, ar tai iš tikrųjų tavo tikslas yra tau svarbus, jeigu tau svarbus, niekas negali sustabdyti, niekas. Tai ką, ate, sėkmės. Ir jeigu turite daugiau klausimų, rašykite po šio video, komentuokite, dalinkitės ir galbūt kažkam padėsite irgi atsakyti šį klausimą. O jeigu turite daugiau sąmoningumo klausimų, sveikatos, nežinau, mitybos klausimais, rašykite po šio video, aš padarysiu video, padarysiu atsakymą. Gerai? Iki. Sėkmės visiems.